Ką, ruošim baseiną žiemai. Pabandysim trumpą video, kaip tai padaryti. Tai dalykų, kurių reikės. Plūdė skimeriui. Greita jungtis į vandens pompą. Užsakikliai, kamščiai šitiem purkštukam. Ir oro kompresorius. Ir šiek tiek langų apiplovimo skysčio žieminio. Pirmas žingsnis. Nuleidžiam vandenį žemiau skimerio. Antras žingsnis. Užklijuojam skimerius į izoliaciją, kad kas po pirties maudysis, kad nebepatektų daug vandens į skimerį. Trečias žingsnis. Nustatom šį čia ant waste, išmetimas, kad būtų. Toliau uždarom paėmimą iš baseino apačius. Paliekam atidarytą skimerį ir ištraukiam visą vandenį iš skimerių, kas ten likę. Uždaryti ištraukus skimerio vožtuvą, tada atėjus jau turėtų skimeris būti tuščias. Įpilam biškį šito langų apiplovimo, kad neužšaltų ten nieks. Užsukam plūdę. Aišku, būtų gerai atsukti šitą, kad jeigu patekęs vanduo galėtų tiesiai išbėgti, nes niekur nėra pajungta. Bet statytojai ne tik užsuko, bet ir aptepė klijais ir po to užsuko. Tai atsukti nebėra jokių šansų, tai belieka tokiais užsiimti. Ir šiek tiek dar šito. Po to pavasarį, kai atidarinėsit baseiną, tai irgi pirmą žingsnį iš skimerio ant išmetimo viską išvarysit. Viskas. Turėtų nebeužšalti. O jeigu šaltas plūdė, apsaugo, kad skiltų plūdė, o ne skimerio pats mas. Sekantis žingsnis, uždarom vožtuvą visai. Atsukam čia apačioj tokį vožtuvėlį, kurį suksim šitą. Vožtuvėlį sklendę. Tai va. Nuimsim rankeną, uždėsim oro kompresorių šlangutę, atidarysim į baseino apačią, kad išstumtų visą vandenį. Ir girdus baseino apačiai, kai pradės burbuliuoti, uždarom sklendę ir atjungiam oro kompresorių. Viskas paėmims iš skimerio ištuštins, iš apačios baseino irgi vanduo išvaryts su oro kompresorium. Dabar palauksim, kur oro kompresorius išsipildys. Pasuksim ant filtruoti, įjungsim, kad link purkštukų visa sistema būtų išstumta vandens. Reikia išsukti pačius purkštukus. Jų vietą suksim šitos. Išsukti. Liko paskutiniai žingsniai. Viskas. Purkštukai užsukti. Siurblys išimtas. Šitą užsuksim. Čia filtro apačia atsukta, kad iš filtro pabaigti išbėgti vanduo. Viskas. Iki pavasario.